Sveiki, bičiuliai, dar viena Ecrosas Inside serija ir šiandien mes su jumis sveikinamės iš Šiaulių rajono, iš Aukštelkės. Ir čia mes atlėkėm pas mūsų naujoką, pas naują mūsų klubo narį, kuris mums šiandien parodys savo netgi du sportinius automobilius, tai yra Paulius Danilevičius, jaunuolis, jauniausias galbūt pagal amžių ar vienas jaunesnių mūsų klubo narių. Ir bus labai įdomu sužinoti, nuo ko tas jaunuolis pradėjo, ką jis dabar veikia su automobiliais, kokias sporto šakas važiuoja, žodžiu. Tikrai įdomus pašnekovas, tai keliaukim prie parkingo, kur stovi du sportiniai automobiliai. Turime mes čia BMW ir Opelį ir turim patį Paulių. Labas, Pauliu. Labas. Sveikas. Nu ką, atvykom šiandien čia pas tave. Aš net nežinau dabar, nuo kurio čia modelio pradėt. Abūdų įdomus, bet Egidijau, ateik. Pradėkim nuo to modelio, kuris mūsų klube apėjo jau didelį tikrai ratą vairuotojų ir jis vis dar mūsų klube. Tai kokia šio Opelio dabar kelionė per mūsų klubą? Tu geriausiai čia žinai. Iš Plungės persivariau pats savo chodų, nes jis buvo ralinė. Tai buvo kokie, žinau, neatminami laikai. Persivariau, tada turėjo Pavilonis. Pavilonis tapo Aukštaitijos čempionu, vienus ir antrus, man atrodo, metus. Tada turėjo Arūnas Matulis, po Arūno Matulio Rytis Rutkauskas. Rytis Rutkauskas, linkėjimai. Taigi ir tada Ašakėnas. Gedas Ašakėnas. Po Gedo Ašakėna, va. Jauniausias. Mūsų sportininkas. Tai sakyk, Pauliau, metų tau pačiam kiek? Man dabar bus 13. Bus 13 metų, tai jauniausias mūsų klubo narys Paulius ir dabar tas tavo Opelis. Kaip čia kilo mintis šitą automobilį įsigyt? Šitą kilo įsigyt mintis, kad turi dar Civiką. Suvažiavau pusę sezoną to Civiko būliuose. Ir trūko galios biškį, nes ten standartinė dėžė, viskas standartas. Tai trūko galios ir sugalvojau, kad reikia 2 litro variklį. Supratau, tai pats dabar automobilių sporte kiek patirties turi, kada čia ta pati pradžia tavo buvo, kada pradėjai lėkti? Pradėjau lėkti rugpjūčio 7, man atrodo. Pernai metų, jo? Ir Rokiškį būlių lautynės. Debiutinis sezonas, ar ne buvo tavo? Kaip susiklostė pirmi meteliai trasoj, ta prasme, kokie nuotykiai buvo, ar virtimų gal kokių tai turėjai? Virtimų neturėjau, tik tai mašina, nes tik sugedus buvo, šiaip buvo kontaktų, bet tokių virtimų, kad nebuvo. Supratau. Ir patiko automobilių sportas, užsikabinai? Taip, patiko. Supratau. O pati pirmoji mintis, kad tu vat nori važiuoti automobiliais, kaip tu čia taip sugalvoji, ar nuo kokių simuliatorių kompiuterių, kai būna jaunimas ateina, ar nuo kartingų, sakykim, pradėjai visiškai? Ne, mano klasioko brolis važiuoja, Vili linkėjimai. Ir jisai nusipirko irgi Polo 1-4 būlius važios. Ir aš nusipirkau Cvietą. Nuvežiau pas jų draugus, jie man jį paruošė. Ir aš padėjau važiuoti. Supratau. Tai ką, tai dabar koks planas yra su šituo Opeliuku dabar? Ką padarėt, kaip jį paruošėt, tvarkėt, nes dabar aš šitą Opelę esu matęs visokios būklės ir sulamdyta, ir sulankstyta, ir gulinti ant šono, bet dabar atvažiuoju, viskas nauja, švaru, gražu, lygu. Kokios būklės paėmėt mašinėlę, ar vat jau tokia gražiai paruošta, ar patys darėt, tvarkėt? Ne, vat tokia nupirkom. Jau buvo, ar ne, švari graži? Taip, tik pasikeitėm priekinį langą. Aha. Nes jau buvo subraižytas ir kaip ir viskas. Supratau. Tai dabar planas tavo paties yra, kur važiuoti šį sezoną, kokias lygas, čempionatus, kur su jie lėksi? Planas važiuoti Aukštaitijos krosą ir jau būdus du etapus pasitestuoti. Supratau. Ai, tai pasitestavimui, o Aukštaitijos krosą visą sezoną, jo? Tai klasė tavo gausis tada, į kokią klasę taikysi? Pridursu. 13 metų pačiam. Kaip galvoji, kokie iššūkiai tavęs laukia ten, kai važiuosi su vyresniais sportininkais, patyrusiais, labiau, sakykim, daugiau tų kilometrų turėjusiais? Ne, žiūrėsim. Tai tiesa, kad
Pavyzdės. Supratau, o jau kiek su šiuo automobiliu teko važiuoti, testuoti, sakykim? Krekenavai vieną kartą važiavau iš Dolunelavai. Ai, ant ledo, ar ne? Kur buvo varžybos Krekenavai? Mūsų klubo vadovas buvo kaip tik Egidijus tose varžybose Krekenavoj. Paulius sakė, kad šitą automobilį jau bandė Krekenavoj, važiavo ant ledo. Kaip iš šalies atrodė visas tas procesas, nes tu pats tose varžybose irgi buvai? Jo, aš pats jas ir organizavau, tai kaip pirmą kartą jie išvažiavo, taip galvoju, nu, vaikas ginu, ką žinau. Bet jo, aš galiu pasakyti, kad seniai nepavijojo. Su roketais vis dėjant. Ir tie, kurie seniai išlypė, sako, kas ten, sako, toks važiuoja. Sakau, tai mūsų naujokas vaikas, klubėtis. Uhu, sako, stipriai. Tiek mačiau, jo, ir video, ir iš drifto tavo, ir visokių va, tų va, treniruočių, tai, nu, vaikas tikrai stipriai. O va, išklausius tėtį, tai iš vis matai, sako, kad visą iniciatyva pats rimasi, pats ir remontuoti, pats ir treniruotis, nu, vienu žodžiu. Supratau, tai pačiam įdomu ir ta techninė pusė, tie visi dalykai, kaip ta mašina važiuoja, kaip čia kas veikia, kaip čia ją pasiruoš, pasidaryt. Tai keliaukim tada prie kito tavo modelio, dar vienas tavo automobilis. Ir čia mes turim, žinai, kur man matytas, va tas va, visas liveris, tas dizainas? Most Wanted'as? Need for Speed Most Wanted. Kai man buvo metų panašiai, kiek Pauliui, va, su šitokiu aš per kompą varydavau. Dabar šitas vyriokas varo realiai. Driftui, ar ne, padarytas? Kada pasidarėt, ar pirkot darytą, ar patys darėtės? Pirkom rudenį darytas. Daryta, ne jau? Supratau, ir kaip pačiam įspūdžiai iš to automobilio, ar lengva ten driftint? Na, iš pradžio sunku, bet kai pramokštė visai lengva. Supratau, koks motoras čia stovi pas jį? 2.8. 2.8, aišku, reduktorius vyrintas. Supratau, kur tekė su juo kažkokiose varžybose važiuoti, ar daug maž treniruotės kokias? Treniruotės, ne? Nu jo, geras. Na ir kaip sekėsi drifte, ar pavyko tą automobilį sugaudyti, persimestum, ten tie drift elementai visokie, žinai? Pavyko, vieną sėkį ant sausą važiavau, šitą sėkį ant šlapį, ir buvo paviškiai važiavau. O, tai čia ta rungtis skysdavau, kaip sako, palisieną, kur čia, ne? Lampą dužas buvo jau keista. Supratau, o tai paskui pasitvarkai irgi pats kažką pasidarai? Stėčio pagalba. Tas automobilis yra tikrai perspektyvus, tai kodėl nevažiuoti su juo? Nes, nu, jis šiaip turi savo aurą čempioninę, tai ta prasme... Daug kartų čempionė. Daug kartų čempionė, tai manau, kad reikia pratesti. Nu, tai jaunas, gal nesakykim, kad iš pirmo karto, aišku, to linkiu, kad iš pirmo karto būtų, bet, nu, gali pasiekti, nes jauni, tai žinai, perspektyvas turi. Drąsos irgi, va, viską ten. Ypač, kai pažiūrėjau, sakau, kaip driftą važiuoja, tai valiamba, nu... Aš kažin, ar taip dar sugebėčiau. Aš tai iš vis nesugebėčiau. Galų važiuoti, kai nemoku. O, pavyzdžiui, va tau, skirtingi visiškai modeliai. Vienas varomas galu, 2.8, kitas varomas priekiu, 2 litrai. Kaip tau tai persiūrint, tad nuo vieną modelį ant kitą, ta prasme, nu, du visiškai skirtingi važiavimo sporte principai. Nežinau, kai nori dirbti, tai ir kažkaip važiuoju. Ai, tai čia tas trausas yra ištrūkęs. Nu, jo, va, tai trausą tą reikia naują trausą tiesiog įdėti. Viskas yra kitą nepakeisti. Arba tada naują jo. Nes... Naują trausą, čia nieko nepakeisti. Aš ją kažkaip užsegi, bet... Jau vadinasi sulūžęs. Jo, išsinėreis ir viskas. Nu, tu va, kitų bėgių nebėgų. Jo, išsinėrė ten ar viskas. Ryčio Rutkauską, taip patau, štuk švelnus ant tą... Pusiau ant stogą, pusiau ant... Ir išveža, yra video tikrai. Nu bet kaip naujas dabar? Nu, ko ne. Nu, ko ne. Iki pasimatymą. Ačiū, ką plantė. Na ką, štai toks buvo mūsų vizitas pas jauniausią mūsų klubo narį, pas naujoką, pas Paulių Danilevičių. Apžiūrėjom Opelį. Gyvas Opelis, kaip turi būti, ir apžiūrėjom BMW. Iš tikrųjų įdomu, kad jaunuolis net per dvi sporto šakas važiuoja. Kaip pats pasakojo
nuo draugų, nuo kitų jaunuolių užsikrėtė tokiu pomėgiu. Tai va, tai iš tikrųjų faina, kad turim tokį naują klubo narį. Ir norėsim pamatyti jo pirmuosius startus jau gegužės 7 dieną prasidėsinčiame bulių kroso sezone. Tai ačiū, kad žiūrėjot šį Akrosas Inside epizodą, o mes judame į kitą vietą, kur pamatysit kitam epizode. Ate!